Treneri, laimėjot vietiniam fronte viską, ar telpa titulai dar namie? Telpa būtų gerai ir ne tik namie, bet ir Europoje kažką būtų buvę nuveikti, bet šiek tiek pritrūkom, bet šiaip jo labai geras, smagus sezonas, tikrai geras darbas iš viso kolektyvo, komandos žaidėjų, trenerių visų, tikrai labai džiaugiuosi, kad pavyko sulipdyti komandą ir tapti komandą, tas labai svarbu ir dėl to buvo ir pergalės. Apie tą komandos sulipdymą, kurį dabar ir paminėjom. Ar rudens pradžioje viskas buvo taip pat lengva susirinkus į pirmą treniruotę, ar reikėjo augti viso sezono metu, kad priaugti į kitų titulų iškovojimų? Tai nebuvo lengva, visą sezoną buvo geriau, blogiau, bet čempionais užaugama, tampama ir tai yra įdėto darbo rezultatas, taip sakykime. Vasara žvejyba ir medžioklė laukia? Panašiai, kelionės. Kokie lūkesčiai kitam sezonui, neišpildyti tikslai, gal kažkur norisi patriukšmauti, kur dar nepavyko šiemet? Bus matyti ateityje, kur triukšmausim ir ką darysim. Kalbos yra dėl noro debiutuoti Eurolygoje, ar Eurolyga, ar Europos taurė, vis tik gal galite irgi atskleisti? Tai čia ne man klausimas. Geros vasaros.